Pamokos tema. Vincas Kudirka. Tautiška giesmė Lietuvos himnas. Tautiškos giesmės Lietuvos himno žodžius ir melodiją sukūrė didis kovotojas dėl Lietuvos laisvės, žymus lietuvių visuomenės ir kultūros veikėjas Vincas Kudirka. Jis išgyveno tik 40 metų, tačiau labai daug pasidarbavo Lietuvai. Kudirka gydė žmonės, leido lietuvių laikraštį Varpą, parašė daug rašinių ir eilių. Jis gerai griežė violončele, rinko lietuvių liaudies dainas ir sukūrė fortepijono ir smuiko kūrinių. Įsidėmėkite. Lietuvos himnas yra tautiška giesmė. Žodžių ir muzikos autorius Vincas Kudirka. Jis šį kūrinį parašė savo paties leistame laikraštyje Varpas. Pirmą kartą himnas oficialiai sugiedotas 1905 metais. 1917-1918 metais kūrinio žodžius buvo siūlyta pakeisti. Tačiau 1919 metais tautiška giesmė oficialiai tapo Lietuvos himnu. Sovietinės okupacijos metais tautiška giesmė buvo uždrausta, bet žmonių nepamiršta. 1988 metais, prieš atkuriant Lietuvos nepriklausomybę, himnu vėl tapo tautiška giesmė. Lietuvos himnas unikalus tuo, kad jo žodžius ir gaidą parašė tas pats žmogus – gydytojas, poetas, publicistas, nebaigęs jokių muzikos mokslų. Ir nors Vinco Kudirkos tautiška giesmė buvo stipriai kritikuota už muzikos neoriginalumą ir per aštrų patriotizmą, tačiau iš karto tapo artima ir sava lietuvių širdžiai.